Šitas renginys, kaip su galim sakyti, daug naujo seno, ne? Tai pirmas dalykas, kad Audrius po Elnos Petrovas jau pradėjo naują renginį organizuoti Rokiškyje, tai šiek tiek kalbėjom, kas yra labai sudėtinga šiuo momentu, bet jisai tą daro ir matomai ne vienas tai daro su komanda. Aš suprantu, kad organizuoti tokio lygmens renginius yra daug klausimų, bet jie sprendžiasi. Aš suprantu, kad yra tempo ir su, turbūt, su gaisininkas, su šito tarnybom pagalbos yra gelbėjimo, kokio klausimų turim, bet matomai viskas sprendžiama spręsta. Aišku, smagu, kad Rokiškio meras supranta automobilių sporto naudą, reikalingas dulkės ir šį dienai regiono žmonėm parodyti, kad yra visų sporto šakų, bet ir automobiliai, kurie atvažiuoja į jų regioną ir jų trasas. Sena nauja, tai aš permečiau dalyvių sąrašą, tai jis yra įspūdingai didelis, 37 lietuviškos vėliavos, lietuviškos pavardės, 30 turbūt 2-5 yra svečių, tai surinkti svečių šį dieną sukviesti yra labai sudėtinga, nes turim tų lietuviškų renginių ir matom, kaip neypatingai gausiai važiuoja. Aš šitiek jaučiu, matyt visos tiesos nežinau, kiek tai kainuoja, energijos, ekonominės ir finansinės resursų reikia įdėti, kad tie svečiai atvažiuotų čia. Bet šitai mes darydamės tikrai puoselėjame savo ralio kokybę, savo ralio tvarką, istoriją. Manau, kad jie bus priimti čia aukščiausiam lygmenį ir išvažiuos iš tų varžybų labai patenkinti. Tikiu, kad oras Lietuvai gali būti permainingas, man dažniausiai Lietuvai visada blogai, dulkių yra daug blogai, karšta blogai, lietus lyja blogai, bet dėl to jis yra ralis, iš tiesų, kad padangos vienodas, visa oralio varžybų, o lietus matai nėra geras dalykas, nei žiūrovai, nei rengininkam per daug, visiems būtų smagiau, kad tai būtų su vėju, bet laikas parodys. Tikimės, kad saugiai daug skirta dėmesio bus, nes vienas iš svarbiausių dalykų, ką mes turime užtikrinti, tai žiūrovų saugumą. Sportininkai puikiai supranta savo atsakomybę ir savo riziką važiuodami kelyje, bet žiūrovus mes turime apsaugoti. Aišku, naujas regionas gali ateiti žmonių, kur nėra visiškai susipažinę su sporto, su ralio ypatumai, sakykime. Rizikos yra, bet aš tikiu, kad tie žmonės, kurie vadovauja saugai, puikiai tą supranta ir tos klausimus įspręs. Tad dar kartą noriu padėkoti ralio organizatoriai, rajono merui, seniūnam, kurie geranoriškai turbūt padeda, prisideda ir tikimės, kad varžybos bus puikios ir tikrai mes grįšim dar ne vienus metus iš tą regioną.